Macedonia, Meksika, Moldavija. Lenkijoje Lodzės mieste prasidėjo pasaulio tradicinės karatė čempionatas. Pirmąją varžybų dieną geriausiai sekėsi jaunimo atstoviai Dovilė Ladaitytei, kuri iškovojo 2 bronzos medalius Fukugo ir Kogo kumite rungtyse. Tiesa, įsivėlus teisėjų klaidai Dovilei buvo anuliuotas Kogo kumite medalis, todėl mergina turės galimybę kovoti dėl aukštesnės prabos apdovanojimo. Man gal truputėlį daugiau negu pagal planą, nes tikėjau 2-3 vietų. 2-3 sakau su kabutėm dėl to, kad vieną teks perkovot visiškai nuo pat pradžių visą rungtį, tačiau 1/3 vieta yra. Manau, kad kaip po trumpos pertraukėlės, tai labai fainai, labai smagiai ir iš tikrųjų viltis tikrai išsipildė. Dar yra viena rungtis, kurioje aš visą nedalyvavau šiandien, tai yra kata individuali. Ir kitas dalykas, tai apsiginti tą 3 vietą, kaip minimum. Planas maksimum, gal kažką aukščiau. Dovilė labai aišku pergyvena, bet aš pasakiau, tu turi šansą iškovoti auksą ir tu esi verta auksą. Aš manau, kad ryt galim tą bronzą, kuri šiandien buvo iškovota, pakeisti auksą. Suaugusiems geriausiai sekėsi komandinės katos rungtyje. Vaikinai pasaulio čempionate iškovojo garbingą 7 vietą. Praktiškai dvigubai daugiau šalių, skirtingi braižai, skirtingi sportininkai, skirtingi teisėjai su skirtingais matymo kampais. Pasakysiu, kad burtai mums nebuvo labai sėkmingi. Papuldavo sportininkai su labai stipriais ir patyrusiais varžovais, kurie startuoja 15 metų, pavyzdžiui. Pirmuose ratuose, antruose ratuose. Tačiau, kiek mačiau, pasirodė gerai. Sakau, tiesiog pritrūko kai kuriais momentais sėkmės. Tradicinio karatė čempionatą pirmieji pradėjo mažiausieji. Jie dalyvavo tuo pačiu metu organizuojamuose Europos vaikų taurės varžybose. Pirmąjį medalį iškovojo 13-metė Greta Levickytė. Na, iš tikrųjų, aš visiškai nesitikėjau laimėti medalį, bet gavau bronzos medalį ir labai džiaugiuosi. Ta pati 3 vieta, čia prieš atvažiavimą, ko tikėjaisi, kaip pasirodyti? Aš nežinau, aš iš vis norėjau, kad tik kokią vieną varžovę nugalėti ir man čia šis labai džiaugiuosi aš. Pasaulio tradicinės karatė čempionatas Lodzėje finišuos sekmadienį. Suaugę dar turės galimybę išbandyti jėgas Enbu rungtyje. Dovilė Ladaitytė kovos dėl medalių kata rungtyje, o jaunučiai, jauniai ir jaunimas varžysis kata, Enbu, komandinę katą ir Fukugo rungtyse.